diena šiandien, kas visi susirinkote čia. Ir laba diena visi, kas pamatysit mus televizorių ekranuose ir kitose priemonėse, kur bus transliuojama šitas spaudos konferencija. Nėra jinai labai didelė, bet tiesiog ir mes prašėme, ir Lietuvos tautinės olimpinio komiteto atstovas paprašė, kad padarytume nedidelę spaudos konferenciją tam, kad dar kartą pristatyt, įprasminti ir pranešti dar kartą Jonavos miesto, rajono gyventojams, jonaviečiams, na ir visi, kas susidomės tuo, kad jau šį šeštadienį pas mus Jonavoje vyks L-Team, taip vadinamas L-Team, žiemos olimpinis festivalis, tai arba žiemos olimpinė diena, jau čia kaip kas tą gali įsivaizduoti, festivalis labai impozantiškai ir taip skamba gražiai, na, o diena, tai iš tikrųjų visą dieną turėsime, visą šeštadienį, tai šiandien spaudos konferencijoje dalyvauja ir Lietuvos tautinio olimpinio komiteto atstovas, organizatorius šitas, pagrindinis dabar organizatorius šito festivalio, tai Mantas Marcinkevičius. Tai labai norėčiau perduoti jums žodį, kad jau papasakotų apie programą, kas yra numatyta, kiek preliminariai dalyvių, kur bus kokios rungtys. Na, toliau į klausimus atsakysime bendrai. Tai prašom, Mantai. Ačiū, Mirė, už suteiktą žodį ir kad priėmėte į spaudos konferenciją. Matome orus, orai nėra blogi, nėra galbūt žiemiški, sniego mažiau negu būtume norėję ir negu kurį laiką jau buvo jo. Bet visos rungtys, išskyrus galbūt snaigės žygį, vyks. Tai praktiškai 95% visos numatytos programos tikrai vyks ir kalną slidinėjimo trasą turime, aparatūros įrangos sniego šiek tiek dar papildyti taip pat yra ir orų prognozės žada, jog temperatūra bus minusinė paskutinę naktį prieš festivalį, tai tikimės, jog kalnas bus baltas ir padengtas sniegu ir galės puikiai varžytis Lietuvos mokyklų žaidynių finalo dalyviai, moksleiviai ir taip pat kiti šio slidinėjimo sporto mylėtojai po pietų galės taip pat nemokamai visą dieną slidinėti. Šią savaitę ir nuo praėjusios savaitės pabaigos Jonavos, Ukmergės ir Kėdainių gyventojai į savo pašto dėžutės turėjo gauti L-Team pasus. Tai nėra tiesiog reklaminis bukletas, tai jau yra dalyvio pasas, su kuriuo ir bus galima rinkti taškus, stengtis laimėti, gauti, užsidirbti suvenyrus L-Team įvairius. Tiesiog žmonės gavę negalės iš karto to daryti, jiems reikės atvykti į renginio registraciją, kuri bus sporto arenoje ir užpildžius savo duomenis, pasirašius, kad sutinka su saugumo visom taisyklėm ir susipažinė yra, bus pasas aktyvuotas, nedidelis skirtumas bus antspaudas uždėtas mūsų darbuotojų. Ir jau su tokiu pasu visur galės dalyvauti nemokamai. Tų nemokamų rungčių yra, kaip matom, mažiausiai 20 ir dar kelios prisidėjo, kurių nespėjome įtraukti jau į pasą, bus nemokamai galima išbandyti. Dar ir papildomai disc golfą, kuris čia nėra įvardintas. Ką pamatyti, tikrai bus taip pat, visus kviečiam ir pažiūrėti, nebūtina dalyvauti, nors dalyvavimas, kaip sakiau, nemokamas ir tikrai pasiėmus dalyvo pasą, kurį dauguma gavę į pašto dėžutės būsite ir esate, gauti papildomai suvenyrą už tai, jog atlikote vieną ar kitą mėginimą, būtų smagu. Ir pažiūrėti bus į ką, tai vyks tarptautinis šiais metais talismanų, sporto talismanų turnyras. Turėsime iš viso 13, iš kurių 12 varžysis, vienas bus keitime. Apie juos jau šiek tiek yra atskleista internete viešoje ir dvi, kas tai per talismanai ir kokios rungtis. Visą programą taip pat dalyvio pasuose žmonės turi. Pradžia renginio atidarymas Joninių slėny 10 valandą, tai laukia ir Lietuvos himno gėdojimas
pačioje pradžioje, olimpinės mūsų tos renginio ugnies uždegimas ir kiti numatyti sveikinimų žodžiai be abejo ir kitos regalijos. Na, o po to iš karto prasidės mankštos, bėgimai ir visa kita programa. Didžioji dalis rungčių veiks visą dieną nuo 10.30, tai yra po atidarimo, iki beveik 16 valandos, kuomet jau bus apdovanojimai ir Beatrice koncertas. Bet kelios rungtys vyks vienu kartu tik tai, vieną kartą, ne visą dieną, tai yra būtent tie patys bėgimai, olimpinės mylios, kuris 10:45 startas duodamas. Ir vaikų bėgimui 10:30 duodamas startas, nemokiamai yra šie bėgimai. Ir dar vyks ir ledo skulptūrų konkursas. Tai turim dar kelias vietas neužimtas, tai labai raginam Jonavos moksleivius, nebūtinai turinčius menininko gyslelę, bet registruotis gali nemokamai dalyvauti. O vertinimo komisijoje, kuri vertins, tris laimėtojus išrinks iš 12 dalyvių, bus ir Jonavos meras, Lietuvos tautinio olimpinio komiteto prezidentė ir mūsų dar du arba trys sportininko olimpiečiai, kurių dabar įvardinti dar negalime, bet renkamės, kas gražiau atrodys komisijoje, nes meras ir prezidentė be abejo puikiai joje atrodys. Bėgimo trasos suplanuotos taip, kad eismas nebus trikdomas, niekur nebus eismas uždarytas, tai gyventojim neturėtų būti jokių sukeltą problemų. Šiek tiek gal bus greitis ribojamas Žeimių gatvėje nusileidžiant pro sporto areną, nes vienoje juostoje planuojama, kad bus galima parkuotis automobilius iš kitų miestų atvykusiems svečiam, kadangi parkavimo vietų problema yra opi kiekvieną kartą renginyje didesnėme, o tikimės ir tikime, kad renginys bus didelis, bent jau ne mažesnis nei ankstesniais metais ir neturi pagrindo manyti, kad būtų kitaip, nepaisant to, kad ir gripo epidemijos jaučia aplinkui, bet visus veikus ir stipriai nesergančius kviečiame, tikimės pamatyti renginį ir klausia žmonės, ar tikrai vyks, taigi koks čia žiemos festivalis, žiemos nėra, tai norim patikinti, kad tikrai viskas vyks ir žiema yra, ir šaltis jau savaime papildomą sudaro kliūtį dalyviams, yra sunkiau, labiau pavarksta dėl to šalto oro, kuris, kaip minėjom, nebus labai šaltas, apie 0 laipsnių, bet tai yra galbūt daug geresnis oras, negu būtų minus 20 ar minus 25. Tuomet turbūt vargu galėtume tikėtis didelio kiekio dalyvių, žiūrovų ir netgi tie, kur atvyktų ilgiau valandos, turbūt ir neištvertų. O prie tokio oro, koks prognozuojamas, manau, visą dieną, čia tas 5-6 valandas žmonės tikrai galės išbandyti spėti visas rungtis ir pasimėgauti koncertų nemokamų. Ir festivalis šiemet vienos dienos, galbūt kitais metais perauksiu bent jau į 2 dienų, į savaitgalio festivalį. Na ir dar turiu paminėti, prisiminiau, jog ledo čiuožykla Joninių slėnyje bus, kurioje parodomosios programos dailiojo čiuožimo, greitojo čiuožimo, kerlingo ir ledo ritulio bus. Bet kai jos visos baigsis, dar prieš koncertą ir apdovanojimus, bus visiems miestiečiam, kas turi pačiūžas, nemokamai galima čiuožinėti ant to ledo čiuožykloje ir taip pat bus to galima daryti sekmadienį. Nors jau sekmadienį renginys nevyks, bet miestiečiai, prašom, galite pasinaudoti progą, ledo čiuožykla Joninių slėnyje veiks ir šeštadienį renginiui besibaigiant iki vakaro ir visą sekmadienį. O bus išrenkama tik tai po savaitgalio. Tai aš gal papildysiu tai, kad iš tikrųjų pagrindinės, na, visas veiksmas pagrindinis, tai Joninių slėnyje numatytas, tai ant to mūsų vadinamo, kaip kartais vadinama, ant to blyno aplink ten, kur sėdi žmonės, tai ir bus ta čiuožykla, šalia bus scena, ten, kur ir pratė paprastai matyti Joninių slėnyje, ir bus daug kitų įdomybių, tai man atrodo, vat, nepaminėt apie ten tokią ledo sieną ar kažkas panašaus irgi palaipioti, bet man tik tai būtų įdomu, čia jau gal pats pirmą klausimą užduosiu, tai kiek vis tik dalyvių tikimės sulaukti.
Dalyvių tikimės 6 tūkstančių ir dar manom, kad bent 1000 turėtų būti žiūrovų, kurie vis dėlto nesiryš paimti dalyvio paso ir pamėginti bent vienos rungties, o tik pasyviai stebės, galbūt ateis tik į koncertą. Tai bendroj sumoj mažiausiai 7 tūkstančių laukiam žmonių. Prie renginio taip pat dirbančių su renginiu, besirašančių renginiui, žmonių iš sporto federacijų atstovų, savanorių turim beveik 300 žmonių. Tai renginiui ruošiamės atsakingai ir bendra suma žmonių bus tada, jeigu pagal planą viskas vyks, virš 7 tūkstančių. Aišku, tai prašom. Kam gimė idėja, kad šis festivalis atkeliauja į Jonavą? Pasiūlėm, ko gero, mes Jonavai pirminį kontaktą užmezgėm, nes alternatyvių vietų ieškojame. Druskininkas jau kelis metus buvo nusistovėjęs festivalis, tai ta vieta yra gera, gan sauginės, arena uždara, tai visada gali tikėtis, jog bus bent slidinėjimo rungtis. Bet festivalio, kaip ir olimpinės dienos tikslas, nėra būti visada vienoje vietoje, nes vasarą daugiau dar žmonių atvyksta, atsiprašau, daugiau žmonių būna iš to miesto, tai yra, tarkim, Panevėžy dabar vyksta, tai manau 90%, 85% dalyvių šventės bus patys panevėžiečiai. Bet su žiemos festivaliu, kada jis vyksta Druskininkuose, tai dėja apie 70% būna tik atvažiavę iš visur dalyviai. Iš pačių Druskininkų labai mažai ateidavo, nepaisant visos mūsų kompanijos viešinimo. Na, Jonavoj manom, kad gali šiek tiek pasikeisti viskas ir pakeitimas vietos duos teigiamą tokį postumį ir dalyvių mes, reiškia, praplėsim žmonių, kurie susipažįsta su olimpiniu judėjimu, su mūsų renginiais, skaičius padidės, naujų prisidės, kurie nieko apie tai nežinojo, dabar žinos. Ir norim tęsti keliones per Lietuvą, ne tik su olimpinė diena, bet ir su žiemos festivaliu. Tai taip, olimpinis komitetas pamastė, kreipėsi į mus, na, o mes, žinot, ne tai, kad kažkokiams mažam ratelį apsitarėm, tai iš tikrųjų apsitarėm ir su visais vietos politikais, rajono tarybos nariais ir visi entuziastingai sutiko, kad šitas festivalis galėtų būti pas mus. Na, man asmeniškai visada, na, ne visada, bet iš tikrųjų jau ne vieneri metai norisi, kad Jonava, nebūdama garsi turistų tarp ir neturėdama garsių pilių, garsios praeities ir senovės, tai turėtų garsę dabartį, tai taptų ir bandytų tapti tokiu miestu, apie kurį visi galėtų sakyti, kad Jonava yra sporto miestas. Tai manau, kad festivalis, toksai festivalis, vienas iš tų žingsnių link to. Taip, dar, aišku, papildau, kad pliusą Jonavai uždėjo, renkantis galima kitą vietą, nei Druskininkus uždėjo ir slidinėjimo trasa, kuri yra Jonavoje. Nelabai daug miestų turime Lietuvoje, kur tų trasų yra. Taigi, tai, aišku, nėra būtinas mums atributas. Jeigu darome čiožyklą, tai didžioji dalis žiemos sporto šakų vis tiek gali savo programą įvykdyti, bet tai yra labai didelis pliusas ir manau, tas pliusas liks ir kitiems, ir dar kitiems metams, jeigu kalbame apie žiemos festivalį. Ir kaip man tas jau pastebėjo, na, čia ne visos rungtys ir nebūtinai jos turi būti susijusios su žiemos sporto rungtimis arba su tos, kurios tik tai žiemą gali būti praktikuojamas, nes bėgimas jau ištisus metus gali būti. Tai tiesiog parodymas yra toks, kad ir žiemą, ir žiemos metu galima daug ką veikti. Tai ir nebūtinai koncentruotis tik tai žiemos. Ir ypatingai, va, tai aš ne kartą to klausimą susilaukęs, jeigu nėra sniego ir nėra tikros žiemos už lango, tai kaipgi galima daryti žiemos olimpinį festivalį, tai va taip ir parodyti, kad nesvarbu kokia žiema, sportuot galima bet kurio metų laiku ir bet kokiu oru. Tai va čia yra, aš manau, ir yra visa esmė, va, parodymas, kad nebūtinai laukti gero oro, nebūtinai laukti gero oro slidėm, nebūtinai gero oro laukti bėgimą ar dar kažką panašiai, tai sportuot gali bet kokiu oru. Festivalyje sportuos ir meras, taip?
Nu, aš taip epizodiškai sportuosiu, nes šiaip vaikštų sporto klubą, tai pripratęs taip vidui sportuoti, bet vat išbandysiu save bent jau to olimpiniai myliai, nors ant tą kelio galiu ir daug toliau ir ilgiau nubėgti, bet iš tikrųjų, na, žiemą ir tokiu oru nesubėgęs, tai tikrai nesinori kol kas bandyti peršalti tyčia, tai pabandysiu prabėgti tą olimpinį mylę, tai, na, tiesiog savo pavyzdžių noriu parodyti visiems, kad na, galima kažkam tai ryštis daugiau, negu šiaip kažką darai kiekvieną dieną. Tai vat išeiti iš savo komforto zonos ir kažką pabandyti. Ir jau esu tikrai kalbėjęs ne vieną žmogų irgi pasekti mano pėdomis. Tai, vat, tai manau, kad ir girdėdami, ir matydami, tai nu, prisijungs dar ne vienas žmogus, kurie galbūt abejoja. Ne tik dėl to, kad aš ten bėgsiu, gink Dieve, bet norėtųsi, kad susuvokdami, kad tai yra na, pradžia galbūt į sveikesnį gyvenimą. Dar pridėsiu, kad olimpinė mylė, tai bėgama iš idėjos daugiau, nesivaržama, laikas nefiksuojamas, tikslas yra įveikti, tai tikrai dalis žmonių įveikia tiesiog eidami, nebūtina bėgti. Startuoja bėgdami ir finišuoja bėgdami, o didžiąją dalį tiesiog apeina, tai yra mažiau negu 2 km, 1988 metrai pagal olimpinio komiteto įkūrimo metus Lietuvoje, tai čia lietuviškoji olimpinė mylė. Pasaulyje ir nėra. Dar prisiminiau, nepaminėję esam, kad mažiesiam gyventojam, piliečiam, taip pat pramogų daug, visos nemokamos ir labai raginam, kas neserga, visus atvykti. Dienos metu bus pasirodymas scenoje Kakės Makės ir Netvarkos Nykštuko. Taip pat visi talismanai, jie tarp savo rungčių tiesiog migruos tarp žmonių, bus galima su jais ir įsiamžinti ir pažaisti. 13 sporto talismanų vienoje vietoje retai, kur galima turbūt pamatyti, jo labiau iš jų 6 ar 7 ne Lietuvos talismanų. Taip pat bus ir kitų rungčių vaikams nuo labai mažo amžiaus. 2-3 metų, kur tikrai bus ką veikti, tos rungtys yra nemokamos, tai tėveliai nelaikykit vaikų namuose uždarę ir jeigu patys atvyksite, nepalikite seneliams, vestitės kartu ir bus tikrai jiems ką veikti ir į ką pažiūrėti. Na ir aišku, dar dirbtinės dangos stadione, tai vyks sniego futbolas, šalia kur turime tinklinio aikšteles. Nors vadinasi paplūdimio tinklinio, bet štai visai nesenai turėjome ir Lietuvos sniego tinklinio čempionatą, pirmąjį pas mus, tai tenai ir sniego tinklinio turnyras bus, tai tikrai, na, o šalia prie Rienos, na, ir ledo skulptūrų konkursas, tai tikrai bus tą dieną ką pamatyti nuo pat ryto iki vakaro ir pasinaudodamas progą galiu pareklamuoti, kad ir vakarė Rieną galėsite užeiti, nes nuo 6 žais mūsų nacionalinės krepšinės lygos komanda Jonava. Tai vat visa diena yra iš tikrųjų nuo pat ryto iki vakaro užimta sportu. Trumpai apie pirčių zoną. Čia jau, žinokit, organizatoriai labiau, nes man tai čia buvo siurprizas apie tai. Nebuvo susitarta ir mes iš tikrųjų nesitarėm, kas gali būti. Mano visada idėja būna, kad kuo daugiau visko būtų, kad kuo daugiau visi galėtų kažką pasirinkti. Tai vat tai organizatoriai dar pridėjo ir pirčių zoną. Pirčių zona, tai čia keli metai istorijos, kodėl būtent jie, bet kodėl būtent dabar negaliu pasakyti, bet bendradarbiaujam su lietuviškos pirties bičiulių draugija jau keli metai, esam keliuose renginiuose turėję bendrų sąlyčio taškų su jais ir vis galvojam, kur ir kaip čia galima būtų juos integruoti, buvo minčių ankstesniais metais žiemos festivalio metu, bet ten neturėjom vandens telkinio šalia, o čia, kadangi turim paplūdimį tvenkinį ir yra išbandytas ankstesniuose renginiuose, vanduo yra geras, tai kadangi spa centrų galbūt Jonavoje nėra labai daug ir atvyksta kai kurie varžybų dalyviai su damomis, kurios nori pasimėgauti procedūromis. Aš juokauju, bet tiesiog nuspręsta buvo pasikviesti bičiulių draugiją pirties ir jie visą savo programą, tokią yra jau jie darė, bet tai darė vasarą savo išvažiuojamuosiuose renginiuose
reiškia, 11 mobilių pirčių turėsim, jos visos skirtingų dydžių, nuo 4 ar nuo 3 iki 8 vietų kiekviena, bus vykdomos skirtingos programos, tai yra su ekologiška druska, su vantomis, su kvapais, su muzikom, su įvairiais dalykais. Visos skirtingos programos, aprašymus mes esam pateikę ir jie bus pateikti renginio vietoje, prie pirčių taip pat. Viena pirtis bus, kurioje tiesiog bus galima pasišildyti, jinai nemokama visiems, kitose pirtise bus mokestis simbolinis, nes tiesiog dėl kontrolės žmonių skaičiaus, srautų, kad nes jeigu visos būtų nemokamai, tada bijotų turbūt pasirodyti pirtininkai, nes suvaldyti būtų sudėtinga. Bet kuriuo atveju jie patikino, kad kainos mūsų nuo 3 iki 5 eurų žmogui už pusės valandos sensą su profesionaliu pirtininku yra mažių mažiausiai draugiškos, nes prasideda jos 2 ar 3 kartus didesnės kituose renginiuose. Tai, kaip minėjom, skirtingos programos, skirtingos pirtis veiks nuo 10.30 iki 18 valandos. Tai labai visus kviečiam, kas nori atvykti ir išmėginti. Nu, apie Winter Challenge čia man pačiam labai įdomu, papasakokit, tai kasgi čia per, turbūt nemėgėjimų, kas yra. Winter Challenge, tai galbūt vietiniai mažiau bus girdėję, tai Vilniuje vykstančio multisporto varžybų Vilnius Challenge, kaip tiesinys, naujas leidimas žiemos versija. Praėjusiais metais pavyko įtraukti nemažai žiemiškų rungčių ir slides ir kitų rungčių. Šiemet buvom priplanavę irgi ir slides ir pačiūžas, bet ko gero daugiau mažiau liks tradicinės multisporto rungtis, tai yra dviračiai, bėgimas, alpinizmo rungtis, baidarės taip pat numatytos nerimi ir prieš srovę ir pasroviui. Gal šiek tiek išdavė informacijos per daug. Taigi, orientavimas į sportas apjungia visas tas disciplinas ir žmonės turi įveikti distanciją numatytą tvarką, surinkti punktus, atsižymėti ir tai padaryti kuo greičiau. Komandinės varžybos, po 2 žmonės ir lygiai yra 4. Tai yra profesionalams skirta mūsų, ta pro trasa, tada kita tokiems, kurie sportuojantis reguliariai, bet galbūt neturi įgūdžių, pavyzdžiui, alpinizmo elementų, nes reikia jau pro trasoje mokėti, ryšti tam tikrus mazgus ir panašiai. Tai fun trasa, fun, nu žodžiu, kad fun smagu, tai kad patirtų daugiau džiaugsmo, mažiau vargto. Ir tada yra try trasa, reiškia, naujokam, išmėgim kviečianti, pati paprasčiausia, joje iki 2 valandų turėtų sugaišti komandas. Šioje distancijoje netgi turim dar, man atrodo, merginų komandų įskaitoje vieną laisvą prizinę vietą, jeigu galima tai pavadinti, yra tik 2 užsiregistravusios, tai siūlau Jonavos atstovom registruotis dar šiandien paskutinė diena kaip tik. Ir turim nemokamą žiūrovų trasą, kuri leis tiesiog pabandyti, kas tai yra orientavimosi varžybos, jau dviračio savo turėti nereikia, kad neapsikrauti, tiesiog bus joninių slėnį išdėstyti 4 berods punktai kontroliniai, gausi žmonės žiūrovų trasas po žemėlapį ir surinkę tuos punktus gaus tada antspaudą į savo dalyvio pasą prie Winter Challenge žiūrovų trasa grafos ir už tai 30 taškų skiriam. Na ir dar noriu paskatinti, kad ateitų ir vaikai. Na, ar tėvelė ateitų su vaikais ar su paaugliais, nes iš tikrųjų, na, žiūriu, tyras šaudykla vaikam. Nu, buvau mažas, tikrai labai mėgdavau tokį dalyką. Tai sniego senių lipdymas. Tikiuosi, kad sniego paruošite sniego senių lipdymu. Kerlingas mažiesiems, turbūt mažai kas žino, kas tas kerlingas, na, tas akmens stumdymas per ledą. Tai iš tikrųjų, man atrodo, labai labai daug, ko bus, nu, pavyzdžiui, va, seniorai gali, mankšta su sveikuoliais irgi. Tai tikrai, tikrai manau, kad programa yra tinkama visiems, nuo didžiausio profesionalo iki didžiausio sveikuolio ir iki, sakykime taip, pačio paprasčiausio mėgėjo, kuris gali tiesiog ateit pažiūrėti, o pasižiūrėjęs susižiūrėti ir kažką išbandyti. Tikrai taip. Tai tiek. Ačiū labai. Ačiū.